Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš Skirmantas Malinauskas, jūs mano YouTube kanale arba mano Patreon puslapyje. Ačiū labai, jeigu jūs YouTube kanale, aš tikiuosi, kad jūs prenumeruojate jį, aš tikiuosi, kad jūs pasidalinsite savo nuomonę. Paspausite like, aš nespėjau atsakyti visus komentarus, bet dabar šiek tiek laiko bus daugiau ir pabandysiu tai padaryti. Taip pat, jeigu jūs esate mano Patreon darbdavys, mano Patreon rėmėjas, žinokite, kad jūsų dėka tokie video gali atsirasti. Dabar tai jau viešas spektaklis. Šiandien tema, kurią aš pristatysiu paprastai. Jeigu jūs po šito epizodo pažiūrėjimo nenustepsite... Jūs rimtai? Greičiausiai jūs nesupratote, apie ką kalba. Mes šiandien kalbėsime ne apie šiaip didelius pinigus. Mes kalbėsim apie beprotiškai didelius pinigus, apie labai įdomią publiką, kuri susirinko aplink tuos pinigus. Mes kalbėsim apie šimtus tūkstančių nukentėjusių žmonių. Mes kalbėsim apie politikus, bankininkus, apie buvusį valstybinės mokesčių inspekcijos vadovą. Ir mes kalbėsim apie kompaniją iš Šiaulių. O gražiausia, kad už tai niekas neatsako. Aš į tai realiai žiūriu labai pozityviai, nes man visą laiką patinka idėja, gyvenime gali tu sukt, arba gyvenime gali tave sukt. Reikia numatyti ateitį. Na, jūs jau supratote, kad mes kalbėsime apie labai turtingus ir įtakingus žmonės. Ir tai nėra tik žodžiai. Šie žmonės turi praktiškai neribotą finansinį resursą. Mes kalbėsime apie labai labai įtakingas advokatų kontoras. Tai iš karto noriu perspėti ir pabrėžti vieną dalyką. Aš labai preciziškai tikrinau faktus, kuriuos jums pateiksiu. Faktai yra dalykas, kuris iš tikrųjų yra nepaneigiamas, dėl jų ginčyti sunku. Tačiau lygiai taip pat aš pateiksiu ir savo nuomonę, ir savo vertinimą šitų faktų. Aš manau, kad esu kompetentingas tokį vertinimą pateikti. Aš daugiau negu 15 metų dirbau žurnalistu, dirbau tiriamosios žurnalistikos žurnalistu, man teko mokyti kitus, kaip atlikinėti žurnalistinius tyrimus, na, Armėnijoje, Ukrainoje, ES šalyse. Bet dabar keliaukime ne kažkur į užsienį, o keliaukime laiku. Nusikelkime į 2013 metus. Būtent šių metų pradžioje, vasario 20 dieną, Šiauliuose yra įkuriama uždaroji akcinė bendrovė Spectro Finance. Trys draugai – Justas Dobiliauskas, Vytautas Karalevičius ir Mantas Mockevičius – susideda po šiek tiek pinigėlių, po 5100 litų ir lygiomis dalimis išsidalina 90 akcijų, kiekvienam po 30. Ir štai čia dėmesio. Nes toliau mes pradėsime judėti kaip amerikietiškose kalniukose. Mes kilsim, krisim, suksimės, aplinkui suksis vaizdas, bus labai daug skirtingų įmonių, bus gana skirtingi ir kartais sunkiai atpainiojami ryšiai. Atsiras nauji žmonės, paskui tie nauji žmonės bus pakeičiami kitais naujais žmonėmis ir taip toliau ir taip toliau. Labai sudėtinga sekti. Ir tiesą pasakius, man kartais atrodo, kad visos tos operacijos ar ne, visi šitie veiksmai, jie šiek tiek primena fokusininko triukus. Kai tau siūloma susitelkti į tai, ką nori fokusininkas, tam, kad tu nematytum, kas vyksta jam už nugaros, arba ką daro jo kita ranka ir taip toliau. Tai aš mums siūlau pasižiūrėti į asmenės, tiesa yra svarbu. Tiesiog prisiminkite, štai 4400 eurų ir 3 vaikinai, kurie pradeda savo verslą. UAB Spectro Finance, tai yra višta, kuri pradeda dėti auksinius kiaušinius. Daug kartų didesnius už save. Na, jeigu mes pasižiūrėtume į oficialius duomenis dabar, įmonės pajamos per metus yra nuo 3 iki 5 milijonų eurų.
Įmonės vardu yra registruoti tokie automobiliai kaip pavyzdžiui Bentley Continental GT. Ir kitais atvejais aš galbūt iš tikrųjų už tokių smulkmenų kabinčiausi, bet šiuo atveju aš puikiai suprantu, iš kur yra tie pinigai. Ir kalbant konkrečiai apie šią įmonę, aš labai didelių klausimų neturiu. Iš tikrųjų, kas įvyksta, tai yra šie trys jaunuoliai sukuria kriptovaliutų keityklą, kriptovaliutų piniginę, tada, kai tai yra kriptovaliutų bumas. Ar ne? Jie ateina labai laiku, pamato, kas bus ir sukuria produktą, kuriuo naudojasi labai daug žmonių. Gerai, leisk tuos pinigus, kažkas turi skatinti mūsų ekonomiką. Tačiau jūs matėte, kad yra visai kitas pavadinimas, minimas šio video pradžioje, jūs jį galėjote perskaityti, tai yra Bankera. Tai yra visai kito dydžio projektas ir kaip jisai susijęs su štai šia bendrove, aš to jums paaiškinsiu, tačiau čia reikės šiek tiek įtempti ausis ir pasiklausyti ir pasižiūrėti. Taigi, Spectro Finance akcininkai įkuria virtualių valiutų arba kriptovaliutų keityklą ir piniginę Spectro Coin. Tai projektas, kuris iš tikrųjų išauga labai smarkiai. 2017 metais kreipiamasi į Lietuvos banką tam, kad būtų suteikta licencija kaip mokėjimo įstaigai. Tokia licencija yra suteikiama. Patys akcininkai, dažniausiai kalba Karalevičius, teigia, kad turi daugiau negu 300 tūkstančių registruotų vartotojų, kalbant apie Spectro Coin. Mes dar net negalim įsivaizduoti realiai, kur mus nuves gyvenimas. Na ir būtent tai jo teigimu paskatina galvoti apie kriptovaliutų banko sukūrimą. Gerai, aš suprantu, kad tikrai sudėtinga ir dabar bus dar sudėtingiau, bet jūs truputį pakentėkit, o paskui bus dar įdomesnė dalis. Mintis yra labai paprasta. Yra kriptovaliutų bumas, yra Ethereum, Bitcoinas ir taip toliau. Gerbėjai žodis, manau, kad visam pasaulyje yra vos 75 žmonės, kurie žino, kas tai yra. Šita hebra, jinai turi jau kriptovaliutų keityklą, jinai turi mokėjimo licenciją 17 metais banko išduotą Lietuvos ir jie susėda, nebijoju, kad čia yra ir tą pagrysiu netrukus didelis labai vaidmuo Antano Guogos, jie susėda ir sako, žiūrėkit, mes pasiūlysim pasauliui kriptovaliutų banko idėją. Iš principo, jie taip save ir pozicionuoja. Taigi čia yra Bankeros, taip vadinamas white paper, baltieji popieriai, tai yra pagrindinė informacija, kuri buvo pasiūlyta visiems investuotojams prieš paskelbiant tą pirminį siūlymą ICO, kuriais buvo pardavinėjami tokenai. Aš suprantu, kad dabar visiems labai sunku suprasti, apie ką kalba, bet kalba iš tikrųjų yra iš principo gana nesudėtinga. Tai yra kiekviena kriptovaliuta, tokia kaip bitcoinas ar bet kuri kita, jinai yra jos vertė dažniausiai nustatoma pagal tai, kiek jie yra naudojamasi. Ir mes galime kalbėti, sakykime, arba Ethereum, arba Bitcoin, kad tai yra milijardinės apyvartos per dieną. Na štai čia jūs galite akivaizdžiai pasižiūrėti naujausią informaciją. Aš rašinėjau penktadienį šitą video, tai jūs matote, kad dabar per 24 valandas yra supriekiauta 23 milijardais 349 milijonais 273 tūkstančiais 874 doleriais. Kad jūs suprastumėte, koks yra pagrindinis motyvas, jis yra tiesiog juodai paryškintas, kad nuo priklausomai nuo transakcijų ar ne nuo tų transakcijų procentas, čia kalba apie 20%, bus tas uždarbis, kuris ir lems tų BNK tokenų vertę. Man atrodo, jūs jau supratote, kur link aš linkiu. Nors mes šokinėjame laiku, bet ir sakykime, dar mes net nepasikalbėjome apie tai, kas kūrė Bankerą, kokie juridiniai asmenys, kas už to stovėjo, bet mes jau galime sugrįžti į šias dienas, penktadienis, tas pats, kai aš rašinėjau video ir pasižiūrėti, kaipgi sekasi, tai BNK ir yra Bankeros kriptovaliuta. Jūs matote svarbiausią dalyką, tai yra, kad per 24 valandas, nepaisant, kad dabar aktyvumas padidėjęs kriptovaliutų rinkose dėl bitcoino augimo, bet labai svarbu akcentuoti vieną dalyką, aš dabar pagalvojau, aš apie tai kalbu, bet nepagalvojau, kad tai nėra raginimas jūsų investuoti į kriptovaliutas. Tai yra lygiai priešingai. Bandymas jums paaiškinti, kad jūs, jeigu nesuprantate, ką darote, galite būti labai nesudėtingai apgauti. Kodėl, manau, nieko laukti, reikia toliau supirkinėti ir darbuotis.
galite nukentėti finansiškai ir net jeigu jūs manote, kad suprantate, ką darote, iš tikrųjų rizikos yra labai labai didelės. Vaikinai, stebėm beprecedentį akcijų kursų kritimą, nieko panašaus nesumatęs. Taigi, Bankeros kriptovaliutos apyvarta yra $21,000. Tai yra, na, jūs galite palyginti, ar ne, su visais kitais skaičiais, ten virš 150 milijonų surinkta, su visais market cap ir panašiai, tai yra, na, procento dalys, tai yra tokia menka apyvarta, apie kurią net kalbėti yra neverta. Tai geriausiai turbūt viską parodo štai šitie apibendrinti skaičiai, tai jeigu jūs savo laiku, kai Bankeros tie tokenai, kai vyko initial coin offer, tai yra ICO, jūs nusipirkote už 1000 eurų štai Bankeros kriptovaliutos, jūs šiandien praradote jau $840 ir jums liko $160, bet vėlgi, kas manęs klauso iš profesionalų, puikiai supranta, kad net ir tie $160 tai yra tik tai na, nominalu, jūs tiesiog neparduosite, jeigu jūs dabar turite sakykime savo tokenų ir jūs sakytumėt, aš noriu dabar atsikratyti jais visais, jūs matote, kokia yra apyvarta, tai yra jūs tiesiog netrastumėte, kas iš jūsų norėtų tai pirkti. Jūs visi rimtai susimovę. Ir čia pamoka yra labai svarbi. Tai yra Bankera buvo projektas, kuris buvo vienas didžiausių tuo metu, jis yra didžiausias Lietuvos fintecho istorijoje, kriptovaliutos siūlymas ar ne, bet lygiai taip pat jis yra vienas didžiausių pasaulyje. Su manu, tai bus kitas burbulas. Šiuo metu jisai yra labai kontroversiškas. Mes netrukus pasikalbėsime, kodėl, ir mano viso video esmė yra pabandyti suprasti, ar vis dėlto tai buvo nesėkmė, ar vis dėlto tai buvo užprogramuotas noras pasipelnyti. Tai yra susirinkti kuo daugiau pinigų, nutuokiant, numanant, kad tie pažadai, kurie yra dalinami, yra tiesiog nerealūs. Na, jūs matote, kad čia vėl tie patys pagrindiniai akcininkai, aišku, sumos jau visai kitos, jau nebe 15 tūkstančių litų arba 4 tūkstančiai eurų, bet man svarbesnis dalykas yra patarėjų komanda, dėl to, kad patarėjai iš tikrųjų gauna labai nemažas lėšas, nemažus pinigus už savo darbą ir tiesą pasakius, daugelis mano kalbintų ekspertų ir žurnalistų ir žmonių, kurie sukasi būtent šitoje fintech industrijoje, kalba, kad kertinis žmogus su šitos idėjos vis dėlto buvo Antanas Guoga. Jeigu gaunam žetonus, tada, jeigu gaunam pinigus, tada viskas yra baigta, ne? Leo Wong tikrai yra autoritetingas žmogus, NEM tai yra jo išleista kriptovaliuta, kiek aš suprantu, jis tikrai aukštai vertinamas, bet toliau aš manau, kad iš tikrųjų Guogos įtaka buvo labai didelė ir pabandykim pasižiūrėti atidžiau. Tai Antanas Guoga, pats europarlamentaras, jisai, mes žinome, kad vystė verslą ir gyveno ilgą laiką Australijoje, pokerio žaidėjas. Ir štai toliau mes einam, ar ne? Vat Eva Kaili iš karto yra europarlamentarė. Na, akivaizdus ryšys, nes aš visą laiką galvoju, kaip šito žmonės surinko. Du vaikinai iš Šiaulių ir vienas iš Neringos. Aš suprantu, kad be jokios abejonės 17 metų pabaigoje, kai vyksta šitas pirminis siūlymas ICO, jie jau yra žymiai labiau patyrę, turi ryšių ir panašiai. Bet man iš to, ką aš matau, ryšiai yra žymiai aiškesni su Antanu Guoga, nes vėlgi europarlamentarė. Modestas Kasiliauskas tikėtina, kad tikrai galbūt buvo pasikviestas ir tų vaikinų, nes tai yra buvęs valstybinės mokesčių inspekcijos vadovas, tai užrašyti yra patrauklu, užsidėti nuotrauką patrauklu, žmogus, kuris tikrai daug kur keliavo, vaikščiojo, konsultavo ir už tai gavo pinigus, kalbant apie kriptovaliutas. Aš manau, kad tai yra daugiau veidas, kuris, na, patarinėjo, bet dar svarbiau savo reputaciją padėjo pritraukti tam tikrą kiekį investuotojų. Nežinau, labai daug nežinau apie šitą žmogų, tik tai tiek, kad jis yra ekonomikos, kaip čia sakoma, profesorius iš Belgijos, o va čia paskutiniai trys žmonės man asmeniškai yra labai įdomus, nes Warrenas Lašas čia yra pristatomas kaip Party Poker internetinių lošimų kambario komunikacijos vadovas, kuris vadovauja ir Bankera pirminio siūlymo komunikacijai, o tai yra labai svarbu, nes iš principo jų sėkmė visiškai priklauso nuo to, kiek žmonės patikės, kiek žmonių tai pasieks, kokios bus panaudotos priemonės ar ne. Pavyzdžiui, kodėl YouTube galima rasti tiek daug žmonių, kurie reklamuoja šitą kriptovaliutą, dėl to, kad jie per tas vadinamas
partnerių nuorodas tikrai gali gauti dalį nuo visų pinigų, kurie ten buvo išleisti. Bet pats svarbiausias dalykas, kad Party Poker yra tas pats pokerio kambarys, kuriame Antanas Guoga irgi yra profesionalus žaidėjas. Tai ryšys, aš, pavyzdžiui, sunkiai įsivaizduoju, kad būtent štai tie trys jaunuoliai kažkokiu būdu susirastų būtent Party Poker komunikacijos žmogų. Aš beveik nebejoju, kad tai yra Antano Guogos atsivestas žmogus. Ir vėl jūs pasižiūrėkite, čia yra dar du australai, kurie vienaip ar kitaip yra susiję su kriptovaliutomis. Bet jeigu tai pasižiūrėti, ar ne, Party Poker, du australai, europarlamentarė ir europarlamentaras Party Poker žaidėjas Australijoje gyvenantis, man šitą kompaniją paturėjo atrodo kaip žmonės, kurie tikrai sukasi aplink Antaną Guogą. Dabar kas yra labai svarbu, tai yra, mes iki šiol nežinom, kiek Antanas Guoga iš viso šito uždirba. The bank here idea is very needed. We need to have a blockchain bank or several blockchain banks, and Bankera is one of the first ones to be a blockchain bank with a real team operating today. So people can participate in a real thing, not just an idea. It's actually existing, it's functioning well, it hasn't let any of its customers down, which is very important, and it's going to continue to grow in a significant manner and delivering a very good return for the investors who are going to come in and participate with Bankera. Čia svarbu suprasti vieną dalyką. Šis pokalbis vyksta 2017 metais, prieš pradedant platinti Bankeros kriptovaliutą. Ir kalba Antanas Guoga ne šiaip kaip privatus asmuo. Tuo metu jis yra politikas, jį Lietuvos žmonės išrinko kaip Lietuvos atstovą į Europarlamentą. Ir štai jisai užsideda savo marškinėlius arba ant savo marškinėlių SpectroCoin reklamą. Ir jisai ragina žmonės investuoti, sakydamas, kad jie tikrai uždirbs dėl to, kad yra veikiantis projektas, kuris savo investuotojams uždirba daug pinigų. Realybė mes jau matėme kokia. Žmonės, kurie paklausė to patarimo, realiai prarado pinigus ir perspektyvos, kad kažkada visa tai sugrįš, yra švelniai tariant miglotos. Tai yra, šiuo metu žmonės neturi jokių galimybių išleistų pinigų susigražinti. Pinigai tai kekšė, kuri niekada nemiega. Ir jie pavydi. Jei neskirsi jie pakankamai dėmesio, kada nors susikelsi iš ryto, o jie jau bus dingusi amžinai. Tai man klausimas yra didžiausias, kai politikas dalyvauja štai tokiame pokalbėje, štai tokiam projekte nėra, aš nematau absoliučiai jokių galimybių, kad jis iš to neturėtų didelės rimtos finansinės naudos. Ir tada jau prasideda klausimai. Pirmiausia, iš tikrųjų, kaip tai yra deklaruota, kaip yra su etika ir svarbiausia, kadangi Antanas Guoga ir vėl kandidatuoja į Seimą, šį kartą su Darbo partija, trečiu numeriu keliauja Darbo partijos sąraše, galbūt dabar būtų pati geriausia proga labai tiksliai ir aiškiai deklaruoti, koks jo buvo vaidmuo, ne nominaliai kaip patarėjo, bet koks realus jo buvo vaidmuo, kuriant štai Bankerą. Ir antras klausimas esminis, tai yra, kiek finansinės naudos jis turėjo, konkretų skaičių, ką jisai gavo iš žmonių, kurie juo patikėjo ir investavo į šitą kriptovaliutą. So people getting the into the ICO today are going to have a dividend, are going to have a affiliate payment instantly, like next week, which is very important. It's not a matter where you're going to wait and see what happens. It's developed, it's profitable, and you're participating in a real profitable business. Antanas Guoga 18 metais atsisveikina su projektu, padaro tai labai gražiai, palinki sėkmės ir tiesiog toliau jame nebedalyvauja. Tačiau su kokia suma jisai pasitraukia iš to projekto, atsakymų iki šiol nėra. Padaryk paslaugą. Neklausinėk kvailų klausimų. Ne. Žmonės, kurie siūlė, jie teigia, kad na, jie turi jau nemažą įdirbį tam tikrose jurisdikcijose ir iš tikrųjų tas jau jie turi, sakau, mokėjimo licenciją ir tai yra na, tik laiko klausimas, kada toks vat, kriptovaliutų bankas galės atsirasti. Čia sustokime dar sekundėlį, nes man atrodo, kad tai tikrai įdomu. Bendrovė visur nurodo, kad jos verslo plėtra užsiema kita susijusi įmonė, kuri yra registruota Jungtinėje karalystėje. Štai jeigu mes pasižiūrėtume SpectroCoin kontaktus, ar ne, kurie yra šiuo atveju lietuviška versija, bet tai yra visam pasauliu skirti kontaktai. Na, panašu, kad man internetas nebenori krauti šito tinklalapio. Štai čia jūs pamatysite, kad yra nurodyta, čia galima užpildyti formą, aišku, bet yra nurodyti keli adresai.
Pirmas dalykas, kas man krito į akis, tai tai, kad Lietuvoje, ar ne, adresas yra nurodytas Gedimino prospektas 44A. Iš tiesų, ir matote, ir čia yra kontaktai, būtent lygiai toks pats, lygiai tie patys pakartoti. Man tai krito į akį dėl to, kad mes ką tik tai matėme video pradžioje, jog registrų centro duomenimis adresas tikrai nėra toks. Tai yra bendrovė, kuri oficialiai deklaravusi savo registraciją ir savo ofisą Šiauliuose. Jūs tai matėte registrų centro informaciją, bet čia yra kita duomenų bazė, visuose yra tas pats. Oficiali įmonės registracijos vieta, registracijos adresas yra Šiauliai, Aušros alėja 68. Taip pat duotas telefonas, kontaktai, vadovė. Tai kodėlgi, na, įmonė, kuri uždirba tikrai labai didelius pinigus, tiesiog nurodo adresą, ne tą, kurį realiai nurodo visose oficialiuose duomenų bazėse Lietuvoje. Tai šiuo atveju, man atrodo, buvo nuspręsta, kad tai atrodys tiesiog gražiau. Tada man iš karto kilo klausimas, o kaip su Jungtinė karalystė? Ir aš pabandžiau paskambinti šio telefono numeriu keletą kartų, niekada man niekas neatsiliepė, apskritai nebuvo jokio signalo. Neprimink man Londono, peržiūrėjau jų ataskaitas. Tada aš nusprendžiau pasižiūrėti, o kaipgi su adresu, kasgi yra štai registruota šiuo adresu, kuris yra nurodytas Londone. Štai čia yra Jungtinės karalystės adresų knyga internete, labai patogu ieškoti adreso fizinio ar juridinio asmens ir įvedus šį adresą iš karto informacija yra tokia, kad iš viso 1002 įmonės arba 1002 juridiniai asmenys yra registruoti šiuo adresu, 232 įmonės yra veikiančios, 764 yra sustabdžios savo veiklą. Na, man iš pirmiausia kilo klausimas, kodėl tiek daug tų įmonių, tačiau atsakymas buvo labai paprastas. Tiesiog tai yra adresas, kurį galite nusipirkti bet kuris iš jūsų. 45 svarai 3 mėnesiam, 67 svarai pusmečiui arba 92 svarai 50 pensų 12 mėnesių metam. Iš tikrųjų, tai yra tiesiog elementarus virtualus adresas, jeigu pasižiūrėti tiesiog nuvažiavusi pačią apačią, tai akivaizdžiai matosi, kad tai yra lygiai tas pats adresas, kuriuo yra registruota ir štai ši lietuvių valdomo bendrovė. Kuo puiki yra Jungtinė karalystė, tai yra savo duomenų atvirumu ir tiesą pasakius labai nesudėtinga yra surasti, kad būtent tie patys trys asmenys, Mockevičius, Dobiliauskas ir Karalevičius yra šios įmonės Spectra Finance LTD akcininkai. Taip, oficialiai adresas, kaip ir minėjau, yra virtualus. Aš sąmoningai labai nenoriu eiti ant people, dėl to, kad man vėl reikės bliūrinti ir gaišti laiką bliūrinant adresus. Tiesiog tokios asmeninės informacijos nenoriu pateikinėti tam, kad nebūtų jokių kabliukų vėliau prie manęs teisiškai kabintis. Aš manau, kad bandoma tikrai bus. Tavim dėtis rimtai apie tai pagalvočiau. Nes tau bus sunku susirasti darbą kitur, kadangi atkreipė į save mano dėmesį. Žodžiu, atsakymas yra labai paprastas. Iš tikrųjų, šita įmonė, kaip matote, įmonės statusas yra aktyvi, jinai yra registruota virtualiu adresu, tai yra labai būtų sunku pasakyti fiziškai, kur jinai egzistuoja, ar jinai apskritai egzistuoja kaip tokia, ar yra kažkaip dirbantis žmonės, ar tai yra daugiau mažiau fikcija, tai yra tiesiog juridinis asmo, kuris yra registruotas ir nebūtinai aktyviai vykdantis savo veiklą. Telefonas tylus ir nenaudojamas mano galva irgi tai rodo. Ir dabar jau klausimas yra jum patiem, ar tai yra normalu ar nenormalu. Šiaip jeigu tai būtų kažkoks startuolis pradedantis, aš manau, kad tie visi virtualūs adresai, kažkokie bandymai galbūt neoficialius adresus surašyti tinklalapį, na aš suprasčiau, kad žmonės stengiasi ir galbūt čia kažkokių kriminalų didelių nėra, bet kai mes kalbame apie 180 ar ten 150 milijonų eurų surinktų žmonių, kai mes kalbame apie daugiau negu 100 tūkstančių investuotojų, kiek patikimai visa tai atrodo. Ar žmonės, kurie kūrė šitą pasiūlymą, suprato, kad jie vilioja žmonės iš principo sumokėti savo pinigus už orą, už pažadą, kurio bus neįmanoma įgyvendinti. Kodėl? Todėl, kad pirmas dalykas yra labai daug valstybių, įskaitant, pavyzdžiui, ir tas pačias Jungtinės Amerikos valstijas, ar ne, milžiniška valstybė, kaip ir Kinija, kurios labai skeptiškai žiūri į kriptovaliutas, į tai, kam galima naudoti šitas kriptovaliutas, anoniminius atsiskaitimus, ar ne, visas ten prekyba ginklais, narkotikais, ko tik tai nori.
Dar svarbesnis dalykas yra, kad tikrai nėra vieningo reguliavimo ir tikėtis, kad iš tikrųjų bus galima nesudėtingai tokį projektą įgyvendinti, na, yra švelniai tariant naivu. Turi būti stiprus, viskas bus gerai, nesvarbu, kaip reikalai pakryps, mes įsikapstysim. Tai yra visos pasiūlymo žavesys yra tame, kad tai yra kažkas naujo ir žmonėms tiesiog yra neįtikėtina, kad tai galima padaryti. Jie investuoja, jam yra pažadama dalis nuo transakcijų, jie įsivaizduoja, kad jie pakankamai daug uždirbs. Bet tiesą pasakius, dabar, kai nueini tuos pačius formus, pasiskaitai diskusijas ir taip toliau, kuriuose ir pati bankera aktyviai dalyvauja, tu staiga supranti, kiek daug dalykų buvo neįvertinta iš žmonių, kurie investavo, o iš tų žmonių, kurie siūlė, yra atviras klausimas. Aš negaliu įlysti galvą ir sužinot, jeigu aš žinočiau tiksliai, kad žmonės tiesiog sukūrė schemą, kaip pasiimti pinigus, ir vėliau tiesiog pagūščioti pečiais rankomis, mes pasižiūrėsime, apie kokias datas buvo kalbėta, tos datos jau praleistos, tai aš tada sakyčiau, kad tai yra 100% sukčiavimas. Jeigu aš manau, kad žmonės galbūt nuoširdžiai nevertino situacijos iki galo ir nuoširdžiai tikėjosi, kad jiems pavyks tai, kas yra beveik nerealu, galbūt tai kompetencijos klausimas, galbūt tai šiek tiek naivumo klausimas ir panašiai. Mes nesam dar atradę to idealaus sprendimo mokėti. Viešpatie. Na ką, video įpusėjo, o mes dar net neužregistravome bankeros, jos jin dar neegzistuoja, mes dar nepagalbėjome apskritai, kaip jinai buvo įsteigta. Ir tai yra labai gerai, nes mes turime prieš tai suprasti kontekstą. Man atrodo, kontekstą jūs jau suprantate. 2017 metų pabaigoje lapkritį yra įvyksta tas vadinamas ICO initial coin offering, tai yra, na, grubiai tariant, kriptovaliuta yra paleidžiama ir kiekvienas gali ją įsigyti už tą pirminę kainą. 10 milijardų berods yra tų tokenų, 7,7 milijardai parduodami, ten vėliau paskirstomi proporcingai likę. Kur čia klausimas? Klausimas yra, kas visa tai daro. Nes logiška, kad tie trys vaikinai, kurie turi kriptovaliutų keitiklą, kriptovaliutų piniginę, kurie turi veikiančias įmonės, jie iš principo tą ir turėtų daryti. Būtent britiškose mergelių salose ir buvo registruota įmonė, kurią turbūt reikėtų tarti kaip Final Life Limited. Jūs matote pavadinimą prieš save, jinai registruota 16 metais, balandžio 13 dieną. Pernai pavasarį Delfi gavo šitą išrašą, Delfi žurnalistas Edgaras Savickas kalbėjosi su Vytautu Karalevičiumi ir klausė jo labai teisingo klausimo, tai kodėlgi yra būtent per offshore registruojama įmonė, kuri ir platina bankeros tokenus, ar ne, bankeros kriptovaliutą. Ir antras dalykas, jisai akcentavo tai ir tekste ir klausė savo pašnekovo, kodėl nėra aišku, kas yra akcininkai, kas stovi štai už šios bendrovės. Tuo metu Vytautas Karalevičius atsakė, kad tai yra tiesiog konfidencialu, nors jūs puikiai suprantate, kad yra visiškai na, bėgimas nuo atsakomybės dėl to, kad kaip tu gali slėpti, kas stovi už vieno didžiausių ICO Lietuvos istorijoje ir bendrai pasaulio istorijoje, ar ne? Supratę, kad tai yra absurdas, atsiunčia patikslinimą, kad iš tikrųjų tai yra vienas, vienintelis savininkas ir juo įvardinamas Mantas Mockevičius. Jo tėvas yra teisėjas Šiaulių apygardos teismo, yra netgi buvę tokių atvejų, kai bylos, kurios buvo susijusios su klientu arba kitų asmenų pretenzijomis, būtent sūnaus įmonei, atsitiktinė tvarka pakliūdavo pas tėvą ir tėvas buvo priverstas nuo jų nusišalinti. Iš tiesų, pirminį siūlymą pavyksta išplatinti fantastiškai sėkmingai, daugiau negu 150 milijonų iš daugiau negu 100 tūkstančių žmonių. Ir čia jau aš dabar pasidalinsiu savo nuomonę. Tai nėra faktas, tai yra mano situacijos vertinimas. Aš suprantu, kad bankera ir tie vaikinai iš Šiaulių ar iš Neringos ar aplinkui juos esantys žmonės, Antanas Guoga, jie gali vertinti visiškai kitaip. Bet aš manau, kad jie yra suinteresuoti, o aš nesu suinteresuotas. Aš bandau gana objektyviai pasižiūrėti šitą situaciją. Ir mano akimis po štai šito ICO, ar ne, po to pirminio siūlymo, atsitinka tai, kas atsitinka, na, pavyzdžiui, politikam, kurie per rinkimus labai daug pažada, žmonės jais patiki, atiduoda savo balsus, o paskui sako, nu dabar įgyvendinkit, ką jūs kalbėjot. Arba, nežinau, žmogus, kuris eina darbintis ir pripasakoja apie save kažkokių fantastiškų dalykų, darbdavys sako, gerai, aš tave imu į darbą, o dabar parodi, ką tu moki. Ir paaiškėja, kad nelabai.
Aš manau, kad atsitiko tai, ko ir buvo galima tikėtis, apie ką buvo galima paskaityti forumuose iš skeptikų net ir prieš tą didžiulę bangą, ar ne, kurie sakė, na, neskubėkit investuoti. Kodėl? Todėl, kad yra labai didelis skirtumas tarp internetinio kriptovaliutų banko ir tarp tiesiog internetinės piniginės arba kriptovaliutų keityklos. Tą pačią poziciją garsino ir Lietuvos bankas, kalbant apie Lietuvą, bet be jokios abejonės tai nėra tik Lietuvos klausimas. Kadangi virtualios valiutos yra nereguliuojamos, o pagal Lietuvos banko poziciją finansų rinkos dalyviai negali jų nei pirkti, nei parduoti, nei platinti savo klientams, tai keityklos, kurios yra nereguliuojamos ir kurios nėra finansų rinkos dalyviai prižiūrimi Lietuvos banko, tokią veiklą vykdyti gali, tačiau na, privalo laikytis kitų galiojančių teisės aktų reikalavimų. Jie privalo užtikrinti, kad nebūtų vykdomas pinigų plovimas, siekiama išvengti mokesčių. Na tiesiog, turi laikytis visų kitų teisės aktų. Lietuvos bankas aiškiai pasakė, kad pirmiausia, jokie reguliuojami kredito rinkos dalyviai, ar net tie patys bankai ir kiti, negali teikti paslaugų kriptovaliutomis. O tai, kad egzistuoja tokie dalykai kaip Spectro Coin, tai yra tiesiog dėl to, kad tai yra nereguliuojama šiuo metu. Tai yra Lietuvos bankas, iš principo, na, užmerkė akis paprastai sakant, nes kol kas įstatymai to nedraudžia. Pabrėžiu žodį kol kas. Bet tai jokių būdų nereiškia, kad yra koks nors vieningas nusistatymas, kad staiga bus uždegta žalia gatvė, sakykime, vieniem ar kitiem, vienom ar kitom verslo grupėms steigti kriptovaliutų bankus. Antras dalykas, mano akimis, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad mes kalbam apie ypatingai tokius globalius klausimus, kurie iš principo netgi išeina už Lietuvos vyriausybės kompetencijos ribų, nes mes priklausome eurozonai, ar ne, mus reguliuoja Europos centrinis bankas. Mes turime tikrai labai jautrius klausimus susijusius su finansais, su fiskaline politika. Ir iš principo aš niekiek nebijoju, kad tas klausimas bus sprendžiamas na, mažų mažiausiai Europos Sąjungos lygių, o galbūt net ir dar plačiau, ieškant sutarimo, tai kaipgi reikėtų žiūrėti į kriptovaliutas. Ir čia labai svarbu suprasti, kad tokie žaidėjai, kaip sakykim, bankera, kur mum atrodo, kad tai yra fantastiškai dideli pinigai, ar ne, ten 150 milijonų, ten, nežinau, keli šimtai galbūt darbuotojų per visur, bet jie nėra dideli lyginant su, sakykim, didžiausiais Europos, Azijos, Jungtinių Amerikos valstybių bankais. Ir jeigu, sakykim, norėtų vyriausybės, politikai kalbėtis dėl reguliavimo, jie be abejo sėstų prie stalo ir pirmiausia kalbėtųsi su didžiaisiais žaidėjais, kurie turi milijardinius kapitalus, kurie turi žymiai daugiau klientų, ar nebūtų ieškoma saugiklius, kaip būtų galima įsidiegti. Ir be abejo tikėtis, kad čia būtų ledlaužis ta pati bankera šitoje srityje, mano galva yra absoliučiai naivu. Iš principo, kas vyksta, tai vyksta labai paprastas dalykas. Bankera, mano akimis, kartoja tai, ką darė Spectro Coin. Ir daro tai, na, sakyčiau, gana primityviai. Na, pasižiūrėkite, čia yra Spectro Coin puslapis šiuo metu, o čia yra bankeros puslapis šiuo metu. Jūs matote, kad net ir konsultanto nuotraukėlė yra lygiai ta pati. Matosi, kad dirba tos pačios komandos, kad taikomi iš principo labai panašus metodai, tačiau tai nėra kriptovaliutų bankas. Dar daugiau, jeigu jūs pasižiūrėtumėte į bankeros tinklalapį, ar ne, kuris dabar jau yra prieinamas ir lietuvių kalba, jūs pamatytumėte, kad ten apskritai nėra minimos kriptovaliutos arba reikia labai labai gerai paieškoti. Na, pasižiūrėkite štai į paveiksliuką, kuriame yra nurodytos valiutos. Man labai keista, kaip bendrovė, kuri kėlė savo tikslą kriptovaliutų bankas, staiga vaizduoja dolerius, eurus, jenas, tačiau svarus ar ne, tačiau jokių būdų ne bitkoiną, ar kokius nors kitas kriptovaliutas. Aš manau, kad įvyko labai paprastas dalykas. Visi, kurie dirbo štai su šituo siūlymu, jie puikiausiai suprato, kad yra nerealu pasiekti tai, apie ką buvo kalbėta. Ir visi susėdo galvoti, kaip dabar būtų galima išleisti pinigus, taip tuo pačiu metu, nesulaukiant jokių teisinių pretenzijų, kad kažkas buvo padaryta ne taip, kad būtų galima pasakyti, mes tikrai maksimaliai stengiamės, mes ką žadėjome, tą padarėm, na gerai, tai nėra kriptovaliutų bankas, bet mes kriptovaliutų banko ir nežadėjom, nors paklausykite. We need to have a blockchain bank or several blockchain banks and Bankera is one of the first ones. Aš tai dėjau ne šiaip sau.
Yra žurnalistų, labai labai gerų Lietuvos žurnalistų, kurie man pasakojo, kad būtent Bankeros atstovai ir Spectro Coin atstovai skambino jiem ir liepė jų nebevadinti kriptovaliutų banku, kad reikėtų juos vadinti technologijų centru ar panašiai. Palaukit, vyručiai, jūs save pozicionavot kaip kriptovaliutų banką. Žmonės jums už tai pervedė pinigus. Ar jūs dabar atsitraukite? Viso šito istorijoje turbūt trūksta dar vieno labai svarbaus ir esminio epizodo. Tie pinigai, kurie sukeliavo iš viso pasaulio, iš tikrųjų tai nėra padovanoti pinigai. Jie atkeliavo su tam tikromis sąlygomis. Ir tiesą pasakius, juos tiesiog pasiimti, nežinau, persivysti kažkokias asmeninės sąskaitas ar panašiai, tai būtų kriminalinis nusikaltimas. Tai būtų vagystė. Išskyrus vienintelį atvejį, jeigu tu sugebi visus tuos pinigus perkelti į tokią vietą, kur jie be tavęs praktiškai niekam nėra pasiekiami. Ir kokia vieta ar negali būti tokio saugumo? Be abejo, tai yra bankas. Ir man turbūt didžiausia, tokia pikantiškiausia šitos istorijos vieta yra šitų jaunų žmonių apsisprendimas nusipirkti savo banką, kuris dabar yra kitoje offshore'inėje zonoje, Vanuatu. Ten dabar dirba ir lietuviai, na ir štai tenai taip pat labai sunku pasakyti kiek, labai sunku pasakyti ar visi, bet nebejotinai, bent jau tikrai nemaža dalis tų surinktų pinigų ir nukeliavo. Didesnis skaidrumas, nes visi mokėjimai būtų lengviau stebimi, tai būtų išvengiama ir pinigų plovimo rizikos. Taip, patikėk, taip ir bus. 2018 metų sausio 26 dieną Lietuvos žiniasklaidos priemonės, pirmiausia, man atrodo, verslo žinios, paskui verslo žinias cituoja BNS spaudos apžvalgoje, na, o čia yra 15 minučių tekstas, įsideda informacija apie tai, kad lietuvių kuriamas kriptovaliutų bankas Bankera įsigijo Kavaliausko, Viliaus Kavaliausko Pacific Private Bank. Matau, apsipirkot. Čia ne man, čia mamai. Alfa LT duomenimis Vilius Kavaliauskas pakliūna į 500 turtingiausių žmonių Lietuvoje, 115 vietoje. Aš tikrai nesiūlau remti šitą informaciją, turbūt dabar aš galvoju, net nežinau, kelintais metais, berods 19 metais darytas štai šitas vertinimas, bet aš visą laiką esu labai skeptiškas, kai žurnalistai imasi vertinti turtą, ypač tokių žmonių kaip Vilius Kavaliauskas. Bet aš tiesiog noriu parodyti, kad tai yra labai turtingas ir įtakingas žmogus, o dar svarbesnis dalykas, kad jam priklauso Lubin Group. Lubin Group yra linksniuojama kontora, advokatų kontora, teisininkų kontora, praktiškai visuose tyrimuose, kuriuos 15 minučių atlikinėjo, kalbant apie Panama Papers ir bendrai tyrimuose, kurie yra susiję su offshore'ais. Ir tuo labai nesudėtinga įsitikinti. Vos prieš 2 mėnesius 15 minučių tyrimų skyrius keletą tekstų išsamių skyrė vienam turtingiausių, bet labai labai mažai žinomam lietuviui, Vitoldui Tomaševskiui, jo verslam Rusijoje, įvairiem konfliktam susijusiam su verslo partneriais. Na ir štai pirmas sakinys įžangoje. Slapto Lietuvos milijonieriaus Vitoldo Tomaševskio ir jo verslo atstovų Liuben administruojamų offshore'ų saitai siekia Rusija. Kuri gal šiaip? Panaši situacija ir čia. Vėlgi Panama Papers, tik tai žymiai vėliau parašytas tekstas, 18 metų gegužė. Vėlgi 15 minučių tyrimas, Šarūnas Černiauskas dar dirba 15 minučių ir kalba yra apie Redą Kristinavičių, vieną iš Mažeikių naftos įtakingų žmonių, vadovų, darbuotojų. Nepasakosiu visos istorijos, tiesą pasakius net nesu labai įsigilinęs, bet jūs vėlgi galite pasižiūrėti, kad kalba yra apie tą pačią Lubin kontorą, ar ne? Ir čia vėlgi Niderlanduose registruoti fondai, ištiktingai, tam tikras klausimų keliantis elgesys. Tai aišku tiems, kurie atkreipia dėmesį. Ir tokių tekstų tikrai yra ne vienas, bet man atrodo, kad Višnaitė ant šito torto yra štai šita naujiena, kai 2018 metų kovo 19 dieną Valstybės saugumo departamentas blokavo Lubin Investment Management planus įsigyti verslo trikampio pirkėja, tai yra tiesiog Valstybės saugumo departamentas davė aišku signalą visai Lubin grupiai. Skaityk tarp eilučių. Būtent iš Viliaus Kavaliausko Bankera ir perka Pacific Private Bank. Jūs iš karto matote, kai atvyksti į šito banko tinklalapį, puslapį internetinį,
iš karto jūs pasitinka perspėjimas, kad nemažai jurisdikcijų naudojamasis arba valstybių naudojamasis tokiais offshore'iniais bankais gali būti vertinamas kaip neteisėtas, kaip įstatymo pažeidimas, vardinamos valstybės, na įsivaizduokit kokio tai dydžio valstybės, Jungtinės Amerikos valstijos, Kanada, Japonija, Australija, Šveicarija, Jungtinė karalystė. Man pačiam klausimas visą tai skaitant yra vienintelis. Na, pavyzdžiui, toj pačioj Jungtiniai karalystėj, bent jau tai prisistato, veikia dalis šių žmonių valdomų bendrovių. Mes apie tai jau kalbėjome. Taip pat iš Australijos buvo žmonės, kurie konsultavo ir panašiai. Ar žmonės tikrai, kurie priėmė sprendimus, tiki, kad offshore įsigytas bankas kažkaip juos priartina prie kriptovaliutų banko realizavimo. Nes mano galva, būtent toks pirkinys, offshore esantis bankas, mažina pasitikėjimą savininkais, o ne jį didina. Ir tas labai akivaizdžiai matosi, pavyzdžiui, formuose, kur po šitojo įsigijimo visi pradėjo diskutuoti apie tai, kad tai yra tiesiog privati piniginė, į kurią bus pervedami žmonių pinigai, ar ne, kurie buvo skirti perkant tuos vadinamus tokenus, dabar jau visiškai nuvertėjusius, ir bus neįmanoma pasižiūrėti, kas toliau su tais pinigais yra daroma, dėl to, kad kalbant apie jurisdikcijas, be jokios abejonės, offshore'ose tam yra steigiamos įmonės, kad vėliau būtų labai labai sudėtinga pasiekti ir savininkus, ir svarbiausia pasižiūrėti finansinius srautus ir visus kitus dalykus. Aną savaitę antradienį išfiksuotas pinigų judėjimas, stamus pervedama iš Kaimanų salų į kažkokio lokusto fondo. Mes galime užeiti į banką, štai tą įspėjimą mes išjunkime ir pasižiūrėkime, kas tai per bankas. Tai turbūt yra įdomesnis dalykas, mūsų komanda ir mažom raidėm štai komandos nariai. Tai jūs matote, kad yra ir lietuvių, ir nelietuvių. Lietuvių 1, 2, 3, 4. Iš 9 darbuotojų yra 4 lietuviai. Šitoje dėlionėje bent jau man dar trūksta vienos labai didelės detalės. Aš prisipažinsiu, kad pats į bankeros projektą atkreipiau dėmesį būtent tada, kai prie jo, prieš pat paskelbiant pirminį siūlymą, ar ne, AICO, prisijungė Audrius Žiugžda. Tai yra žmogus, kurį, man atrodo, verslo bendruomenė žino visa. Tai yra žmogus, kuris kažkada vadovavo ir buvo prezidentu didžiausio Lietuvoje veikusio komercinio banko, tai yra SEBO. Vėliau jisai buvo vadovas Šiaulių banko ir šiaip žmogus, kuris skirtingose valdybose, skirtingose projektuose dalyvauja ir yra labai aukštai vertinamas. Kaip prie, sakykime tai, pirmo kriptovaliutų banko idėjos prisijungia buvęs SEP prezidentas ir Šiaulių banko vadovas, man asmeniškai tai iš karto buvo tam tikra indikacija, kad tai yra rimta. Tai yra labai rimta. Taip pat reikia pasižiūrėti atidžiau ir man atrodo, kad Audrius Žiugžda yra atsakymas, kokiu būdu įvyko sandoris tarp Viliaus Kavaliausko ir tarp tų jaunuolių, kurie įsuko visą bankeros reikalą, tai yra kokiu būdu buvo perkamas bankas. Nes būtent Audrius Žiugžda jau 5 ar 6 metus dirba Lubin Investment. Man atrodo, prieš mažiau nei metus, 19 metais, jisai įsigijo su verslo partneriu kontrolę, tai prasme, nusipirko Lubin Investment, pakeitė jos pavadinimą. Aš dabar net neprisimenu iš B raidės pavadinimas, mes to pasižiūrėsime LinkedIn profilyje. Bet mano galva geriausia indikacija, kuri sako, kad nėra viskas taip optimistiška ir taip linksma, kad Audrius Žiugžda pasitraukė iš šio projekto ir tiesą pasakius padarė tai labai labai tyliai. Šiandien aš pabandžiau pasigūglinti ir pasieškot, ką aš galiu apie jį surast. Tai taip, yra nemažai informacijos apie tai, kad jis prisijungia ir lietuviškoje spaudoje, ir socialinėse medijose, ar ne socialiniuose tinkluose, ir anglakalbėje spaudoje. Tačiau nėra jokios informacijos, kada ir kaip jis pasitraukė, dar daugiau. Kai mes nueinam į jo LinkedIn profilį, jis pakankamai detaliai yra išvardinęs visas įmonės, kuriuose dirbo, visas organizacijas, prie kurių arba kūrimo prisidėjo, arba veikimo prisidėjo, tačiau jūs ten tikrai nerasite bankeros. Jūs ten tikrai nerasite šito istorinio projekto, kuris daugeliu atveju tikrai yra stambesnis įvykis verslo pasaulyje, negu pavyzdžiui Audriaus Žiugždos buvimas Vytauto didžiojo universiteto taryboje ar panašiai.
Ir štai tas perėjimas nuo tos praeities, kuri davė tiek daug Lietuvai, per dabartį ir išėjimas į ateitį, va čia yra pati didžiausia stiprybė. Čia, man atrodo, yra geras laikas padaryti tam tikrą apibendrinimą. Pirmiausia, bent jau man visą laiką kylantis klausimas yra toks, ar Bankera yra sėkmės istorija, kai lietuviam pasiseka atkreipti save dėmesį, sulaukti didžiulio pasitikėjimo, surinkti daugiau negu 150 milijonų, ar vis dėlto tai yra nuviltų žmonių sulaužyto pasitikėjimo istorija, kuri, tiesą sakant, verčia ne didžiuotis, o raudonuoti dėl to, kad tai buvo padaryta. Aš neturiu tiesiog labai labai tiesaus atsakymo, aš negaliu to pateikti kaip juoda arba balta, aš suprantu, kad čia buvo visko. Man yra keli kriterijai, kuriais aš norėčiau remtis. Pirmiausia, ar žmonės, kurie investavo savo pinigus, yra laimingi ar ne. Nori prasiskolinti? Kaina krenta iki 13, susitaikyk su nuostoliais. Šiandien jūs turbūt rasite labai labai sunkiai žmogų, kuris investavo bet kokią sumą pirkdamas tuos vadinamus tokenus ar Bankeros kriptovaliutą ir dabar dėl to džiaugtųsi. Aš manau, kad tokių praktiškai nėra, visi žmonės supranta, kad patiria nuostolį ir dėl to labai gaila, nes mes kalbam apie daugiau negu 100 tūkstančių žmonių. Antras dalykas, į ką verta pasižiūrėti, tai kas buvo žadėta, kas buvo, apie ką buvo kalbėta, nes mano galva tai ir apibrėžė, kokie buvo kelti tikslai pačių Bankeros kūrėjų savo. Na, aš čia labai nesiplėsiu, mes kalbėjome apie tai, kad pavyzdžiui, Bankera šiuo metu tikrai nėra pirmas pasaulyje kriptovaliutų bankas, nieko panašaus, toks tikslas keltas buvo, bet pasižiūrėkime į skaičius, į tai, ką galima labai nesunkiai tikrinti. Štai finansiniai tikslai, kuriuos kėlėsi savo bendrovė prieš pradėdama platinti savo kriptovaliutą. Na ir čia yra labai konkrečiai surašyta, kad Bankera tikisi 11 milijonų eurų pajamų per pirmus metus, ir pasiekti 500 milijardo pajamų per 10 metų. Ir stulpeliai, kurie labai aiškiai rodo, štai 20 metai, jau dabar jie atėję yra, pajamos turėtų viršyti 100 milijonų. Būtų gerai dar gauti 100 milijonų, taip sutrumpintume eksperimento terminą iki pusmečio. Aišku, taip nėra. Ir praleisiu darbuotojų skaičių, nes įmonių yra daug, aš apie tai kalbėjau, kai kurias minėjau, kai kurias neminėjau. Galbūt per visą ekosistemą ar susirinks darbuotojų skaičius reikalingas. Turint galvoj, kad ir šiuo metu jūs galite rasti darbo skelbimų, kai Bankera ieško žmonių ir juos samdo. Bet turbūt esminis dalykas ir skausmingiausias dalykas, bet kuriam žmogui, kuris investavo pinigus, yra štai pelnas, kuris buvo žadėtas, skaičiuotas, prognozuotas, o iš tikrųjų jūs patys žinote, kaip viskas susiklostė. Nes apie tai girdžiu visur, padėtis nevaldoma. Rašoma labai aiškiai, kad dėl to, jog mes turime labai stiprius pagrindus ir jau veikiantį produktą, Bankera tikėsi būti pelninga nuo pirmos dienos. Ir štai vėl, kiek mažiau negu 100 milijonų, pelnas turėtų būti per 20 metus. Vėlgi, akivaizdu, rezultatas nėra pasiektas. Aš noriu visą laiką, kai kalbu apie projekto sėkmę, man visą laiką yra įdomu, kaip žmonės, kurie ir lėmė šito projekto matomumą, ar ne, lėmė, kad atėjo kiti, pasitikėjo jų garsiais vardais, jų reputacija, kaip jie pasielgė laikui bėgant. Tai jūs patys puikiai matote, kad praktiškai visi žinomesni veidai, jie tiesiog pasitraukė. Man pateiks tavo mina, kaip pakankamai užsidirbsi ir pasitrauksi iš Wall Street'o. Man taip pat dar vienas kriterijus yra skaidrumo kriterijus. Kai mes kalbame apie tai, kad kažkas perka iš Lubent Group savininko banką Vanuatu ir štai dabar tenai yra atliekamos tam tikros finansinės operacijos ir tas bankas savo klientus įspėja, kad iš daugelio valstybių ateinantiem internetu pasiekiantiem tą banką klientam gali būti netgi įstatymais draudžiama jo naudotis. Aš nežinau, ar tai didina skaidrumą, aš manau, kad yra lygiai priešingai. Ir tada man yra klausimas, kam tokio pirkinio reikėjo. Ar tai iš tikrųjų yra noras toliau rodyti iniciatyvą ir sakyti, kad žiūrėkit, mes sukursime kriptovaliutų banką pirmo pasaulyje. Ar tai vis dėlto yra visai kiti tikslai, apie kuriuos aš kalbėjau? Ana vakarą kažkas prisiminė mano žodžius. Godumas yra gerai. Atrodo, kad dabar jis įteisintas. Visą tai sudėjus, man turbūt kaip lietuviui žaidžia tam tikras toks nacionalinis, ar ne, jausmas. Ar aš didžiuojuosi, ar aš esu nusivylęs.
Ir kai aš nueinu į didelius formus, kuriuose pati bankera iki šiol deda daug pastangų, rašo ir taip toliau, kur mes ten matom daugiau negu 300 diskusijų puslapių, ar ne, tačiau prie temos yra parašyta, kad atsargiai tai gali būti sukčiai, dėl to, kad vienas arba daugiau formo narių juos apie tai pranešė, ar ne, juos reportino. Ir tu matai diskusijas, kuriuose yra tikrai žmonės tūkstančius įrašų parašė, įsigilinę į kriptovaliutų temą ir jie vertina tai kaip sukčiavimą, ar ne. Man asmeniškai dėl to yra skaudu, ar ne, dėl to, kad ten skamba tokie dalykai kaip Lithuanian hideout, ar ne, lietuviška slėptuvė. Man yra labai įdomu pasižiūrėti ir į profilius tam pačiam LinkedIn'e štai šių žmonių, kurie kūrė šitą projektą. Ar ne, kažką dabar galima rasti Niderlanduose, ar ne, kažkas iškeliavęs yra į kitas šalis. Lietuvoje jų sutikti šansų nėra labai daug. Ir man atrodo, kad visa tai byloja apie klausimus, kuriuos verta uždavinėti. Apie klausimus, kuriuos turėtų uždavinėti teisėsaugos institucijos. Apie klausimus, kuriuos turėtų uždavinėti priežiūros institucijos. Tas pats Lietuvos bankas, kuris iš tikrųjų yra didžiulis advokatas viso fintech sektoriaus, bet mes turime kalbėti apie aiškias, skaidres taisyklės, kad būtų apsaugoti ir žmonės investuojantis pinigus, kad galų gale būtų aiškios taisyklės, pagal kurias yra žaidžiama, nes aš suprantu, kad ir patys verslininkai gali atsidurti aplinkybių įkaitais. Žodžiu, tai yra labai labai sudėtinga tema, kurią aš norėčiau pabaigti klausimu. Aš suprantu, kad bitkoinai auga. Aš suprantu, kad yra kriptovaliutų valiutos, ar ne, kurios atnešė savo pirkėjams labai daug pinigų, ar ne? Bet aišku, buvo laikas, kai labai stipriai jos krito ir ten irgi buvo žmonių, kurie patyrė didžiulius nuostolius. Bet kalbant apie mūsų bankerą ir apie jos išleistą kriptovaliutą, aš tik noriu paklausti, ji šiuo metu yra dugne ir nėra daug ženklų, kad jinai atsigaus. Tačiau pinigai, kurie buvo sumokėti už tą kriptovaliutą, ar ne, doleriai, eurai, nežinau, kokia valiuta jie buvo mokami, jie neturėjo kažkur išgaruoti, jie neturėjo būti kažkur išimti, išgryninti, išdalinti ir taip toliau. Ir galbūt yra sąžininga, garbinga tiem patiem žmonėm, kurie darė štai šį projektą, šiandien atskleisti kortas ir pasakyti, kiek tų pinigų yra likusių, ir pasitarti su tais pačiais investuotojais, kaip aš kiekvieną kartą tariuosiu su savo darbdavais Patreon platformoje, ar ne. Tai o ką darom toliau? Galbūt iš tikrųjų, kas yra visiškai matyt neįsivaizduojama, o galbūt iš tikrųjų tais likusiais pinigais, ypač kai verslininkai sako, kad žiūrėkit, mes nelabai daug jų ir išleidom, didžioji dalis jų dar liko, galbūt iš tikrųjų tiesiog pripažinti, kad tas projektas nebuvo iki galo paskaičiuotas. Ir nežinau, gražinti, rasti būdą, kaip parodyti dėmesį žmonėm, kurie kažkada rodė pasitikėjimą. Aš suprantu, kad tai yra galbūt naivu, bet mano galva kitas kelias tiesiog iki begalybės demonstruoti entuziazmą ir sakyti, kad žiūrėkit, mes dėje mūsų išleistos kriptovaliutos vertė yra labai labai maža, bet mes labai stengiamės. Aš manau, kad tai iš tikrųjų yra kelias į niekur. Ir iš savo pusės aš tiesiog galiu pasakyti paskutinį sakinį, visada galvokite, ypač kažkur investuodami, ką jūs darote. Net ir geriausi, gražiausiai surašyti pažadai, jie iš tikrųjų gali būti tik tai iliuzija. Ir aišku, visada egzistuoja rizikos, bet yra labai svarbu suvokti, ar tai yra iš tikrųjų rizika, o gal kai kuriais atvejais jūs ateinate į projektą, kuris yra pasmerktas. Ir galbūt žmonės, kurie kviečia jūs į tą projektą, daugiau mažiau tai numato. Gyveni vieną kartą. Ir jeigu taip, jeigu atsirastų įrodymų, kad vienu ar kitu atveju buvo būtent taip, tai jau būtų nebe klausimas pasisekė arba nepasisekė. Tai jau būtų nusikaltimo klausimas. Tokia yra mano nuomonė ir aš tą nuomonę pasidalinau. Aš tikiuosi, kad žmonės sugeba atskirti, kur yra nuomonė ir vertinimas ir kur yra faktai. Aš savo faktus tikrinau ne vieną kartą, kalbėjausi su tikrai daug šaltinių ir aš vis dėlto manau, kad šitas video yra prasmingas, nes tokio video, tokia tema anksčiau tiesiog nebuvo ir vargu ar jisai kažkur kitur galėtų pasirodyti. Tai tik mano nuomonė. Savo praėjusiame video aš pažadėjau
padovanoti savo žiūrovam tris knygas. Aš tiesiog pasakau, kad aš neturėjau progos perskaityti komentarų ir išrinkti laimėtojų. Tai aš labai atsiprašau dėl to. Tikrai pranešiu laimėtojam tiesiog individualiai kiekvienam, jau nebedėsiu atskirai į video. Kaip ir visada, jūs žinote, kaip tai vyksta, susirašysiu visus, kurie pateikė atsakymus ir atsitiktinę tvarką išrinksiu tris. Jeigu jūs dar nepateikėt atsakymo, tai galite nueiti prie mano praėjusio video, jis yra skirtas futbolui, ir dar savo komentarą pateikti. Aš labai tikiuosi, kad savaitės viduryje aš jau išrinksiu nugalėtojus. Ir antras dalykas, aš nežinau, kuris iš šitų video atsidurs sekmadienį YouTube kanale. Šiandien aš baigiu rašinėti video apie Bankerą. Trečiadienį aš įdėjau video apie Jevgenį Černyš, žmogų, kuris taip pat pardavinėja mano galvą abejotinos vertės produktą. Žmogų, kuris savo konsultacijų valandą vertina 1000 eurų, tačiau nežino elementarių faktų, apie kuriuos kalba. Aš nuogas. Problemų nėra, yra niuansai. Nors aš nemėgstu girtis, ką aš pasiekęs, kur aš einu, kiek aš artėjau prie savo tikslų, bet patikėkit manim. Tušti plepalai. Ar man kurti partiją, ar visgi eiti į, nu, politiką, ne taip, man nepatinka visi šitie žodžiai. O su tais rinkimais aš irgi niekada nebalsavau, niekad. Nors dėl patirties gal reikėtų nueiti, pažiūrėti, kaip tai vyksta. Supranat, kodėl mane neišrinks? Man, Vadimas Jūsų, Romaldo Mačiulį, yra pajabai. Suprantat, pajabai. Tačiau, kaip, kokį video išrinks mano Patreon rėmėjai, toks ir atsidurs sekmadienį YouTube kanale. Kita likusi video, taip pat kaip ir mano podcastą, jūs galite rasti visada. Čia geriau pamatyti, negu papasakot. Viskas. Ačiū jums labai ir iki. Tiesa yra svarbu.